jis įgytų labai daug progų šitas klubas. Čia mes turim tikrai daug įvairių kontekstų, kuriuose mes būsim. Ir vienas iš tokių įdomesnių kontekstų tai yra jaunimo keliaujantis metai, kur visą Lietuvą mūsų komanda važinės ir per šitos keliaujančios jaunimo metus mes irgi bandysim suprasti, kaip galinti jauną žmogų ir galinti. Tikrai tikimės iš jauno žmogaus. Taip pat statyba ir renovacija, tad tyviai vartojate netgi išteklius, kadangi mes žinome, kad Baltarusijos siena jau yra užsidariusi, tai tiesiog iš principo užsidarysi jau spalio pabaigoje pilnai, tai labai svarbu bus aiškiai išmokti statyti ir nebeištekinėti statybinių atliekų, tiesiog nevežti jų savo vietą nedeponuoti, nes ir jis jas išmokti turti, kad galėtume mėtis. Mažo kaimelio mokiausi mažoje Betygalo